Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis kalbame šitoje laidoje apie vadovavimą, lyderystę, apie tai, kas mano supratimu svarbu žinoti kiekvienam vadovui, apie vadovų patirtis, apie tokį dalyką, kaip pavyzdžiui, įprotį nugalėti, tokį džiaugsmą, kada tu nugali ir tą mokymą save nugalėti, įpratinimą save prie nugalėti. Gal kažkam iš jūsų skamba keistokai, bet šiaip broliai psichologai sako, kad vienas iš priežasčių, dėl ko mes nesame tokie jau baisiai laimingi šiame gyvenime, baimė būti laimingu. Kodėl mes kartais nelaimim, nes yra baimė laimėti. Nežinau, kaip jie tą sužino, bet jie kažkaip ten tą sužino, žodžiu. Pabandykime patikėti jau žodžiu. Šiandien aš turiu savo svečiuose Olga Polevyko. Aš nežinau, teisingai pasakiau pavardę tavo ar neteisingai. Polevykova. Reikia kričiau taip, ne? Polevykova. Man su kričiavimu yra žiauriai blogai. Mano šviesos atminimo mokytoja lietuvių kalbos padarė viską, kad aš blogai kričiuočiau. Ir jai gavosi, žinai. Tai va taip gavosi. Olga, kas tu esi? Dabar aš esu Lietuvos Rusų dramos teatro vadovė. Aš esu aktorė ir scenos kalbos dėstytoja, galbūt jau mažiau negu teatro vadovė. Dabar visas laikas, aišku, eina teatrui. Ir karts nuo karto savo projektams, kurių be abejo sumažėjo daug kartų. O tu turi, aš visas laikas išeina teatrui, tai tavo darbo diena turi kažkokios ribas kokias nors turi ar neturi? Ar tu, šiaip nenusimato. Nes spektakliai vakare, jo, repeticijos diena, o dar visokio aplinkui dar yra administraciniai visi reikalai. Taip, tai dirbi kaip 24 valandas per parą, biškai mažiau? Nu, pirmosius metus tikrai, jeigu ne 24, tai 23 tikrai buvo taip. Ir vaikai klausdavo, ar kitą savaitę mama pamatys ar nepamatys, tai man buvo labai nesmagu ir absoliučiai nelinksma. Aš galvojau, dievai, kur aš įžingiau. Dabar taip ir suksis mano gyvenimas. Šiais metais jau pavyksta sudėlioti kitaip laiką, bet be abejo būna labai skirtingais. Aš galiu atvažiuoti vėliau, bet aš žinau, kad spektaklis iki 11. Šiais metais prasidėjo naujas etapas, aš privalau paskirstyti laiką. Nes aš suprantu, kad toliau mano rezultatai pradės blogėti, jeigu aš nuo 9 iki 11, tai nėra sveika. Tai mokusi. Aš tave sveikinu. Čia yra geras supratimas, suvokimas. Jo, ir tiem visiems, kurie šiandien kuria savo verslus. Bet čia išgyvenimo reikalas. Taip, absoliučiai. Kitaip, nu, ką mes būsime reikalingi, jeigu negebėsime daryti tą darbą, kuriam mus pasamdė. Bet čia yra tiesiog taip. Savo viduje tu labiau save dabar suvoki kaip aktorė ar kaip vadovė? Ar tau tai yra tiesiog nesvarbu, kaip tai vadinasi, žmogus ir tiek žinių? Aš savo pati nesu nei aktorė, nei vadovė. Net kartais pagalvoju, o gal tai yra nuodėmė, nelaikyti save vadovę. Bet aš manau, kad su manimi viskas tvarkuoja. Aš esu Olga Polevykova, kuri stengiasi padaryti geriausiai tą darbą, kurį dabar turi. Aš esu pati savo pati Olga. Ir nieks nepasikeitė. Ir aš to pasikeitimo viduje šiek tiek bijojau. Aš galvoju, aš nebuvau tokių lygio niekada vadovė. Tu žinai, aš turėjau savo centrą, aš dirbau, aš konsultavau. Taip. Ir sukūriau verslą, iš kurio mes puikiausiai gyvename. Taip. Bet tai vis tiek yra kitas darbas. Ir aš pagalvojau, o jeigu ten kažkas su mano galvyte atsitiks, o jeigu pavažiuos stogelės, tai... Kol kas dar nepavažiavo. Ir aš manau, kad jau nėra šansų, kad pavažiuos, nes aš savo nesu vadovė. Aš esu Olga su tam tikrais instrumentais, aš turiu jų daugiau negu kitas darbuotojas teatre, aš galiu priminėti sprendimus ir galbūt iš manęs laukime, kad sunkių atvejų, kai cechų vadovai negali priimti, aš įsitrauksiu. Bet pirmais metais aš buvau visur ir aš ir norėjau spręsti visur ir poreikis toks mano buvo, aš norėjau sužinoti, įsigilinti, suprasti, mąstymą suprasti, kaip žmonės galvoja pas mus teatre. O šiais metais tai yra tie metai, kur aš atiduodu spręsti vadovams ir dirbti su jais žmonėmis ir netrukdyti kartais savo įsikišimo, kas man buvo naujovė, bet mes visi augame. Mokomis, taip. Tai tokie pokyčiai vyksta. Kai tu atėjai į teatrą, kas buvo tavo pirmieji iššūkiai? Kokie buvo, galbūt, kas ten nustebino, kai tu atėjai į tą, nu, tos patirties nebuvo, bet reiškia, bet visai kitokie, ten mastai kiti, ten žmonių daug, žmonės kūrybiški. Žmonių daug, bet aš labai greitai pripratau, kad 120 žmonių, aš galvojau, kaip man visus juos atpažinti koridoriuose. Bet čia kaip tik nebuvo baimė, tai yra smulkmena, bet tempai aš negalėjau priprasti ir visi žmonės. Aš praktiškai turiu visai naują komandą administracijoje. Labai įdomus, labai stiprus, labai konstruktyvus žmonės, kas, pripažinkime, valstybinėme sektoriuje yra retinybė. Ir aš jais galiu pasitikėti, tai mus visus, naujus žmonės teatre, nustebina tempai.
Viską galima mąstyti, galvot, eit ilgai, savaitėmis, susirašinėt. Taip. Tai nu, tas iki šiol prie to aš nepripratau ir aš tikiuosi, kad ir nepriprasiu ir visgi mes sieksime tų greitesnių tempų. Matai, pasakyti, tempas, aš iš karto pagalvoju apie tą standartinį sakymą, kad pasakytum man kažkas vadovas, žinai, man nustebino tempas, reiškia, nustebino greitis. O tu sakai, tai nustebino tempas iš lietumas. Viskas labai lietai. Lietai viskas. Viskas labai lietai. Ir dar reikia judinti, nuolatos stumti reikia. Iš vienos pusės, o iš kitos pusės tu negali greitai padaryti kažką, nes valstybė sugalvojo tiek apsaugų žmonėm, kad tu nenuskriaustum juos, tai tada arba mes nenuskriaudžiame, nu ir nėra sėkimybės nuskriaustų, bet tada tu ir greitai judėti negali. Tai toks, nu, nei tas gaunasi. Tai būna normalius, bet kokia įmonė buvo tokia, tie normalius vadovas, tu sutinki žmonės, kurie ten jau dirba daug metų. Ir visi sako, pas mus tai buvo. Ir taip ir, reiškia, jie ko labiausiai bijo iš tavęs, kad tu pradėsi viską keisti. Taip, reiškia, o tu būtinai pradėsi keisti, nes būtinai tavo įmonė yra tavo filosofijos atspindys, vienareikšmiškai. Ne todėl, kad kažkas buvo iki tavęs blogai ir aš nuolatos tai kartuoju, bet tu atėjai ir tu neši su savimi kažkokia kita informacija, kita asmenybė atėjo į teatrą. Kas tave nustebino tavyje dar, kai tu buvo ta transformacija, tu sakai, tarsi nieks nepasikeitė, bet aš, nu, kaip čia, ir tikiu, ir netikiu. Tu galvoji, kad aš tikiu, kad tam tikri dalykai turėjo tave nustebinti tavyje pačioje, kada tu... Tai tikriausiai nustebino, bet aš nelabai atsimenu jau. Okei, jo, išsigandai ar ne? Pirmą savaitę labai išsigandau. Mm. Pirmą savaitę, kai atėjau, buvo toks, wow, visko, daug žmonės nuo pirmadienio iki penktadienio. Ir aš prisipažinsiu, galbūt aš niekada ir nepasakoju apie tai. Pasibaigė penktadienis pirmas, 7 valandą išėjo paskutinis žmogus. Pirmieji apskritai metai buvo pokalbį. Jis išeina. Ir aš galvoju, tai va, taip dabar ir atrodys mano gyvenimas. Ir aš labai labai apsiverkiau skaudžiai. Nes per savaitę gyvenime iki teatro aš turėčiau labai daug rezultatų, aš pasiekčiau, aš su mokiniais kažką padaryčiau, aš ką nors atrakinčiau, stebuklų mano gyvenime tikrai su kiekvienu atveju buvo, nu, nuolatos mano realybė buvo stebuklai. Tai tų stebuklų yra, bet yra kitų ir kitais tempais ir mastas be abejo jų yra kitoks. Gal dabar kuri didelis stebuklas, žinai, buvo daug stebuklų, dabar gal kuri didelis stebuklas. Nes vis tiek teatras yra stebuklas. Yra paslaptis kažkokia, kažkoks kita realybė kažkokia. Aš visada savo tai primenu, kai būna sunku, kai, nu, tikrai būna nelengva ir susikalbėti nelengva su žmonėmis ir užkurt kažką nelengva. Bet užknėsą kartais aiškinti po 25 kartus tą patį. Bet aš visada savo primenu, kad mes dirbam apie teatrą, apie tą stebuklą. Kai žmogus ateina, atsisėda, įvertina mūsų naujas kėdės teatre, kurias mes praeitais metais ten sutaisim. Aha. Ir pagalvoju, wow, vat, vardant to reikia. Okay. Tavo darbas kaip teatro vadovės, kiek tai yra darbas su kūrybininkais, kūrybiniais žmonėmis, kiek tai darbas tiesiog su administracija, ar tu kaip ir... Bet mano asmeninis yra per pusę, nes dabar daugiausia aš kartu su meno taryba formuoju repertuarą, žiūriu, kaip galėtų mūsų teatras būti įdomus mūsų žiūrovams, kur tie nauji žiūrovai ir per kokius procesus, produktus, kaip versle vadinama. Taip. Mes galime juos pritraukti. Tai manęs yra ir ten, bet dabar yra galimybė vadovui teatruose ir meno įstaigose pasirinkti, už ką jis yra atsakingas. Už administraciją ir tada jis pasikviečia meno vadovo. Bet aš dabar ir ten labiau šiais metais nusikreipiu į meną, į darbą su aktoriais. Aš noriu įdiegti kelias programos ir kvalifikacijos tobulinimą. Sugalvojame tokį reikalą kaip savarankiško darbo festivalį ir rodysime žiūrovams tą, ką patys aktoriai padarys, tam, kad kažką žiūrovai išrinktų ir mes kitais metais surinktume finansavimą ir tas darbas savarankiškas. Konkursas toks kažkoks, kūrybinis konkursas. Kūrybinis konkursas, kur kiekvienas turėtų galimybę pasireikšti, nes mes dažnai iš kūrybininkų gauname tokį argumentą, tai jūs mane neišnaudojate, aš galiu, bet jūs neduodate. O kaip žinot, o gal iš tikrųjų galiu, o gal negaliu ir tiesiog atsimenu, kad prieš N metų galėjau. Tai yra opiausias klausimas teatre, bet reikia padaryti taip, kad kiekvienas turėtų galimybę pasirodyti ir susitikti su tą medžiagą, kuri jam įdomu. Ir mane tai, nu, labai užveda, man atrodo, kad tai faina. Nu gerai, tas džiugina, smagu. Aiškia, kokie dar yra iššūkiai tavo, kai tu dirbi su kūrybiniais žmonėmis? Aš dar tavęs klausiu dėl to, kad iš esmės, kiek aš susiduriu su šiandien su šiuolaikinių vadovų problematika, tai dažnai yra ta, kad realiai žmonės tampa vis labiau kūrybiški.
daugelio aspektų, ne tik tai savo darbo atžvilgiu, bet pažiūrėjau savo paties atžvilgiu, tampa labai kūrybiški ten, prigalvojant visokių ekskiuzų, kodėl ne kažko nepadarė, arba ten kažką. Žmonės žiauriai kūrybiški pastaruoju metu jo. Ir šaltinių yra tai kūrybai labai daug visokių internete ir kitur. Kokie tavo yra iššūkiai, dirbant su kūrybiškai žmonėmis? Kas tave... Nu, aš nenoriu tas provokuoti, bet kas tave nervina? Yra atotrukis, ne nervina, bet aš suprantu, kad tai yra užduotis, kurią mes turime spręsti, nes viskas keičiasi gyvenime. Bet aš visada sakiau, kad būtų labai gerai verslą suplakt su kūrybininkais, padaryt tokį kokteilį ir atgal į stiklonaitės išpilt. Nes verslininkai labai siekia rezultatų ir labai moka organizuoti tą darbą, kad rezultatą pasiektų. O kūrybingai gali sugalvot, įsivaizduot, norėt ir tai būtų bomba, bet va tas žingsnį padaryt. O mes visi žinome, tie freelanceriai arba vadovai, kad tas pirmo žingsnio padarimas yra įgūdis, kurį reikia treniruoti ir kurį reikia sekti. Ir aš pati praėjau šitą reikalą. Aš ilgus metus kažko norėjau, bet kažkur, o esmė tame kažkur perskaičiau arba išgirdau, kad pirmas žingsnis... Ir tada dar vienas žingsnis, ir tada vienas žingsnis. Tai vat kūrybiniai žmonės, man atrodo, vat tas atotrukis nuo noro, sumanimo ir išpildymo, ten yra kilometrai. Aš noriu juos sumažinti. Sugalvojame ir iškart darome. O jie pasako, nu žinai, aš galiu sugalvot, o tai vat projektą parašytai ne mano. Tai ir ne mano irgi, bet jeigu aš noriu, kad mano projektas pavažiuotų, tai aš padarysiu ir jį surašysiu. Tai vat, nu, toks iššūkis. Kaip tu su jais susikalbi, kaip tu su jais vat susitari? Nes, žinai, jie turi ne tik fantazijų, minčių, idėjų, bet ir turi savo tvirtas nuomonės, turi savo įsitikinimų, savo vertybės, pačiai. Ką tu naudoji, nu, jeigu gali sakyti, aišku, kaip tu susikalbi su jais? Visų pirma, aš savo pasižadėjau nuolatos stebėti, kiek yra iš ankstinių įsitikinimų mano ir kiek aš galiu išgirsti nuomonę ir pakeisti nuomonę. Bet tame pačiame aspekte aš susiduriu pirmosios metus, tu pakeiti savo nuomonę, nes tu išgirdai žmogų, o tau sako, a, tai tu neteisi, tai matai, kokia tu vadovė. Arba aš visada uždavinėju klausimas, čia yra koučingo mokyklos gėris. Iš tikrųjų, kas buvo geriausia iki mano iki vadovavimo, tai yra koučingo mokymai, tas įprotis, ne technikos, ne mechanizmai, kaip man dabar, o įprotis uždavinėti klausimus ir išgirst. O iš to, ką tu išgirsti, toliau eit ten, kur tu matai. Tai aš kalbu ir bandau išgirsti žmonės. Patark žmonėm vadovam, kuriem sunkiai tas sekasi. Turiu galvoju, tas toksai, jie gali būti praėję daugybę mokymų tų koučingo arba šiaip iš savęs, reiškia, bet jiems sunkiai sekasi, jie vis tiek toliau pasimauna vėl tame pačiame. Jie užduoda klausimą, dar du pirmus užduoda ir išgirsta atsakymą, o trečią, ketvirtą, penktą patys užduoda, patys atsako. Kaip padėti jiems, kad jie išmoktų to nedaryti, kad jie išmoktų patylėti, pauzės nebijotų, kaip? Čia ir tavo aktorystės patirtis, ir tavo, reiškia, retorikos mokymų patirtis. Kaip išmokta patylėti? Nu, sunkiausia, ką galima. Jo. Bet aš manau, čia yra darbas su savimi apie tai, kad tame pačiame momente tu leidi savo būti ir stipriu, ir silpnu. Ir va tas leidimas savo, čia aktorystės nemažai, truputėlį apsimesti, bet gerąją prasme, taip su pažaistu savim, kad čia aš nežinau ir aš galiu sužinot. Galbūt nu, duot šansą. Čia ne atsakymas visai tavo klausimą. Man patinka tavo atsakymas. Žinok, man labai patinka tavo atsakymas. Būti stipriu ir silpnu vienu metu, leisti savo būti ir tokiu ir tokiu. Jau reikia gauti rezultatą kaip stipriam, bet tuo pačiu metu bet išgirsti nežinoti. Kaip silpnam, bet nežino tai iš anksto. Nu, man vat vėlgi, koučingas nu, tobulai tą raumenį treniruoja. Kaip nežinoti iš anksto. Bet tame ir gėris, nes žinoti iš anksto viską ir tada apie ką tavo gyvenimas. Apie tai, kad tu viską žinai, arba... Nu, man vertybė, kai tavo smegenis ir tavo mąstysena yra nuolatos jauna. O tai reiškia ką? Išmokti nustepti. Nu, čia ir grinai mano kalbėjimų mokymai. Ta. Surprising breath, kai kvėpavimas pats tau padeda būti pasiruošusiam nustepti. Aš manau, kad vat šitame aspekte mes dažnai pamirštame. Nustepti. Nu, ir jeigu tu nežinai ir dabar sužinai, tai gerai.
Ir neleisti žmonėm, kurie iš aplinkos tau sus žinutės savo akim, savo žodžiai, savo laikysina, kad nu, tai tu nežinai. Ir leisti jiems gyventi su tuo, o tvarkyti su savim. Nesikišti jų patirtį gyvenimą. Reiškia, jiems yra geriau taip. Jų nereikia įtikinti, kad ne, tu kažkur nereikia. Jūs paleisti tiesiog reikia. Ogi norisi kartais. Norisi, aš jau kad taip. Kaip jie galvoja, kad... Čia tai yra pastovių vadovų, reiškia, spastai nuolatiniai. Tai yra, kada mes galvojam, kad kaip čia gali būti, kad aš nežinau. Jie galvos, kad aš nežinau. Taip. Ta prasme, fainai, bet čia jie galvoja, viskas mes gerai. Mes susidūrėme praeitais metais su mano dabartinė pavaduotoja, kuri irgi labai panašių, jeigu ne tų pačių vertybių kaip ir aš. Mes kalbame ir mes uždavinėjame klausimus. O žmonės pradžioj, dabar man atrodo priprato ir tai tampa mūsų kasdienybė uždavinėti klausimus vieni kitiems. O tu užduodi klausimus, žmogus supranta, kad ai, tai užduodi klausimą, nes nežinai. Ne todėl, kad tu nori išgirsti mano nuomonę, o iškart, kad tu nežinai. Taip. Ir nu, koks tu mano autoritetas, nu, tada aš tau... Nu, ir tada reikia tiesiog ištvermės išlaukti. Ir apskritai, tai ištvermė ir kantrybė. Kaip su vaikais, man atrodo, vadovas, kuris turi vaikų, jis iškart kažkoks toks... Nu, jau su turi daugiau įgūdžių šiek tiek vadovauti organizacijai. Žinai, to, ką tu sakai, iš tiesų, man jis primena tokį... aš dabar nepasakysiu, kas tai pasakė, bet man labai patinka ta mintis, kada mes kalbame apie vadovą, koks vadovas turėtų būti, koks turi turėti savybės. Ir idėja man labai patinka, ta prasme, kad jame turi derėti kaip minimum keturios tokios savybės. Tai viena yra drąsa arba ryštas, kai vis tiek reikia daryti sprendimus, kurie yra sudėtingi sprendimai, ryštas, morališkai sunku sprendimai gali būti. Tada reiškia toksai pasitikėjimas savim, nes to vis tiek reikia, ta prasme, toks tikėjimas, kad aš galiu. Tikėjimas, kad aš galiu. Tada, jo, kad man pavyks. Tada kuklumas arba toks lengvas nuolankumas, žinai, suvokimas, kad kažkas žino galbūt daugiau už tave, taip. Moka labiau už tave, o nebūtinai tu viską moki. Reiškia, čia, tas toksai, ir tas ketvirtas yra, kad tu sakai, nustebimas, toksai, žinai, žingeidumas, toksai, vat, leidimas savo nustebti. Ir vat, tie vat, keturi elementai, jeigu jie tarpusavyje dera, tai mes turime žmogų, kuris realiai gali sukurti ilgalaikį perspektyvui labai tvarų darinį, kuris nešvertė. Aš kažkaip, aš išgirdau iš tavęs tą dalyką, man dėl to aš taip prisipirinėjau. Noriu, aš pasidalinsiu su tavim savo išvalgą apie pasitikėjimą savimi. Nagi. Nes man pasitikėjimas savimi yra truputėlį mistinis dalykas, nes pasitikėjimas savimi, kaip, nu, tai aš sugalvoju tokį palyginimą, man labai pačiai patinka. Man pasitikėjimas savimi yra kaip vaivorykštė, kurios šiaip lygtai ir nėra jos... Tai yra lašai ir saulės spindulys, kuris kažkaip ten praeina ir rezultate mes gauname vaivorykštę. Taip, su pasitikėjimu savimi irgi lygiai tas pats man asmeniškai. Tu kažką darai, kažkas gaunasi, o žmonės supranta, o pažiūrėk, va, čia tai vadovas pasitikinti savimi, o čia tiesiog rezultatas tavo kažkokių veiksmų. Veiksmų sumos kažkokios, tai, nes tai nėra vienas veiksmas, tai yra daug veiksmų ir daug visų. Ok, kaip tu... Kas turi atsitikti teatre pas tave, tavo organizacijoje, kad tu laikytum tai savo sėkme? Arba, čia gal sudėtingai uždaviau klausimą, gal tiesiog, kaip tu matai viziją tos organizacijos, kurią tu kurie tu vadovauji šiandien, kad tu galėtum pagalvoti, jeigu mes tai pasieksime, kažkokį tokį rezultatą, elementą rezultato, mes galėsime laikyti, kad tai yra sėkmė. Sunkus labai klausimas, aš jį uždavinėjau savo dažnai labai ir mano vizija ir mano atsakymas nesutampa arba su viena dalim teatro, arba su kita taip, dalim. Taip. Kas tau patiktų? Taigi nesvarbu, kas sutampa, nesutampa, man patiktų. Man patiktų, jeigu visas kūrybinis kolektyvas dirb noriai ir aistringai, kai aš pajausiu aistrą teatre, kurios aš nepamatuosiu, ir į jokį ministeriją aš nepateisiu ataskaitos. Taip. Ir finansavimo aš... daugiau tau neskirs dėl to, kad tu pajutai aistrą. Bet jeigu aš asmeniškai pajusiu tą aistrą, aš pagalvosiu, kad aš padariau tą darbą, dėl kurio aš atėjau. O jau kaip tą man pasiek, nu, dėliojame. Kelias. Žiūrėk, aš turiu kelis klausimus, kuriuos noriu, kad tu man atsakytum. Aš esu užduodu visiems, kurie pas mane ateina. Ir čia tiesiog toksai pasidalinimas savo patirtimi, kuris gali būti naudingas kitiems. Kaip pradėt, kai nesinori pradėti? Žinai, kad reikia daryti, o ką tu darai, kad pradėtum? Nu ką, tiesiog pradedi ir viskas, jo? Pradedi. Tiesiog pradedi ir tiek. Ne,
kai aš nenoriu pradėti, aš surašau savo ant popieriaus pirmosius žingsnius. Okay. Ir tada man reikia per dieną juos išbraukti ir tada pavažiuoju. Jo, aš tikrai tai darau. Va, puikiai. Jau yra labai aiškus receptas. Uh-huh. Nežinai, nesinori pajudėti, paimi išrašiai pirmus žingsnius uh-huh. ir pradedi judėti. Atsiranda pirmas veiksmas. Good. Kaip nepasiduot? Nes tikrai gyvenime yra buvę ir tikriausiai dar bus gyvenime situacijų, kada tikrai norėsi viską mesti ir pasiduot. Kaip nepasiduot? Kaip savo padėti nepasiduot, žinai? Nu, aš turiu savo receptą, kodėl aš nepasiduodu. Uh-huh. Aš turiu savyje galbūt tą aistrą ir gilų tikėjimą vardan ko. Mhm. Tai jeigu ir tas vardan ko yra stipresnis už tavo valią, už tavo nuovargį, už tavo galimybės, tai tu ir nepasiduosi. Nes ten va, ta lemputė arba ugnelė, kuri degs, aš turiu, aš negaliu įvardinti žodžiais, kas tai būtent, bet tai daugiau jausmas vardan mhm. kurio aš darau viską savo gyvenime. Ir tai mane laiko. Gerai, ačiū. Kokį žmogų laikai savo mokytojų? Ar turi tokį žmogų? Taip, kelis. Kelis. Gal yra vienas kitas, kurį norėtum paminėti? Neprivalai, tu supranti, kad neprivalai. Vienareikšmiškai Dalia Mulevičiūtė, mano aktorystės mokytoja, mm. kuri yra daugiau negu daug. Mm. Ir kita mano mokytoja, jos turėjo įtakos ir mano filosofijai, ir tai dresūrai. Gerąją prasme, kai turi daryti. Ana Nikolaevna Petrova yra profesorė scenos kalbos, iš esmės jinai padarė mane dėstytojų, mokytojų. Ir ką aš pasiekiu tame pačiame versle, čia jos ir Dalios Tamulevičiūtės dėka. O yra žmonių, kurie man yra pavyzdys, bet galbūt mokytojus yra šitas dvi moteris. Ačiū tau labai už tai. Kokia tavo mėgstamiausia nesėkmė? Kuri įvyko, tada buvo skaudu. Arba baisu, o mhm. po to dabar tu esi dėkinga tam, kad tai vyko. Aš išėjau iš teatro ir išvažiavau į Maskvą ir mane priėmė ten į teatrą. Mhm. O po to aš paėmėjau ir grįžau namo. Ir tai buvo lūžis. Mhm. Ir buvo tikrai daug ko. Ir ašarų, ir nevilties. Ir aš pagalvojau, kad tai klaida. Kol staiga vieną dieną, aš net atsimenu, kaip juokingai ateina va, tokie atsivėrimai, aš pjoviu morką ir staiga aš pagalvojau, palauk, bet jeigu tu priimi atsakomybę už šitą sprendimą, tai nustoja būti nesėkmė ir tampa tiesiog žingsniu. Ir iš tikrųjų tas žingsnis mane privedė, nes aš tada kažką sužinojau apie save, ko aš nebūčiau sužinojusi, kad aš galiu va taip, nežinia kur, kokiam sąlygom, tiesiog mestis ir daryti. Aš dabar supratau tik tai, kad aš tada turėjau tai sužinoti apie save, kad šiandien aš tapčiau teatro vadovė. Puikiai. Sveikinu. Paskutinis klausimas. Kokį patarimą duotum savo, vat, tai tokiai jaunutei, kuri baigė ką tik mokslus? Prieš kažkiek tai metų. Ką tai patartum? Jeigu sutiktum gatvės, taiga, įvyksta laiko klaida ir tu save sutinki, tokia jaunutė visai, kad tai patartum. Oi, dievai, ką aš pasakyčiau? Galvoju, patarimą duotum, kad būtų kito gyvenimas, nebūtinai kitoks, galbūt toks pats, bet tiesiog, kuris galėtų padėti tuo metu tai jaunai mergaitei. Bet jeigu aš galėčiau jai tai pasakyti, kad ten, kur atrodo šiandien aklavietė, kad tai visai ne aklavietė, aš būčiau tiek sutaupusi jėgų, aš tai jai pasakyčiau. Ačiū tau. Ir ką tik tu pasakėjai, tai iš daugelių žmonių, kurie susidurs gyvenime dar ne vieną kartą su aklavietė, kur iš tiesų tik atrodo, kad yra aklavietė, o praėjus kažkiek tai laiko suprasi, kad visai ne. Čia galėjo būti pradžia, čia galėjo būti vidurys, čia galėjo būti šuolis, čia galėjo būti krytis, bet kas, o ne visiškai aklavietė. Ačiū tau už tai, kad atėjai, tai kad pasidalinai. Olga Polevikova, Lietuvos Rusų dramos teatro vadovė. Ir aš niekaip ypatingai nereklamuosiu teatro, nes manau, kad čia mes pakankamai daug padarėm reklamos šitoje vietoje. Ateikite tiesiog pas mūsų. Tiesiog ateikite tą teatrą. Ir čia buvo Boso valanda, mano vardas Saulius Jovaišas. Susitiksime su jumis kitą kartą ir kitą trečiadienį 13 valandą, ir kiekvieną trečiadienį 13 valandą, ir taip pat bet kur archyvose, ir Facebook'e, LinkedIn'e, Spotify'e galima klausytis ir iTunes'uose. Sėkmės jums, susitiksim kitą kartą, bus gerai.